Pasimokykite akordų junginį, akordas AM, penktam skirsnį, minorinis variantas. Važiuojam į trečią skirsnį, pristatom antrą pirštą akordas G. Visais pirštais važiuojam, slenkam į pirmą skirsnį akordas F. Ir dabar galima nestandartiškai, tik pakėlus pirmą pirštą, išgauti akordą E. Arba jau jums įprastai perstatyti pirštus į akordą E, reiškia E. G, F ir E. Pakankamai populiarus ispaniškas ritmas. Ir tokiu būdu jūs išmoksite duotą akordų schemą. Reiškia, kad penktam skirsnį yra visi A akordai. Reiškia, ketvirtam bus A bemol. Šeštam A diezai. Jeigu trečiam skirsnį randasi G akordai, vadinasi, ketvirtam bus G diezai. Antram G bemoliai, jeigu pirmam F žinosite, tai suprasite, kad antram bus fa diezai. Va, taigi grifą matysite iki penkto šešto skirsnio ir palavinsite pirštus tiek kairės, tiek dešinės rankos. Ir taip pat slinkti, kad nereikėtų statyti kiekvieną akordą iš naujo. Bet